dienos klausimas. Bičiulės ir bičiuliai, sveiki ir sveikos. Prie mikrofono Aurimas Perednis ir kaip visada tokiu metu mes pradedam dienos klausimą drauge su jumis, ieškot atsakymų, ieškot tiesos įvairiausius klausimus. Pasižiūrėjau ir pasiklausiau, kas čia svarbesnio, pasirodo ir partnerystės įstatymas sugrįžta rytoj į Seimą ir Viktoras Uspaskichas sugrįžta į Lietuvos politiką, planuoja dalyvauti Seimo rinkimuose ir vesti sąrašą. Na, sugrįžta ir dar įvairūs projektai, tarp jų ir kelių eismo taisyklių pakeitimai, apie kuriuos šiandien kviečiu jūs ir pasikalbėti, pasvarstyti, kuogi jie mums čia reikalingi, naudingi, kokias pasekmes gali turėti. Ir tarp svarbiausių, turbūt jau girdėjot, kelių eismo taisyklių pakeitimų, privalomas saugaus atstumo išlaikymas. Saugaus atstumo turim omeny, važiuojant iš paskos automobilio, atstumas turėtų būti pusę spidometro rodmenyse matomo greičio. Sakykime, jeigu jūs važiuojate 100 km per valandą, atstumas nuo kito automobilio turėtų būti 50 metrų. Na ir atitinkamai pagal jūsų greitį galit reguliuoti. Tai vienas pasiūlymas, viena pataisa. Antra pataisa susijusi su ištisinė juosta. Ištisinė juosta, kad na, tam tikromis išskirtinėmis progomis, išskirtiniais atvejais galima būtų tą ištisinę juostą kirsti. Na, tarkim, nežinau, koks čia pavyzdys, važiuoja traktorius, važiuoja vežimas arklio tempiamas ir, na, jūs nežinot, kiek jis važiuos, jis važiuoja labai lėtai ir šalia ištisinė juosta sudaryt sąlygas įstatyminės, dabar tokių sąlygų įstatyminių nėra, aplenkti tą transporto priemonę, šiuo atveju lėtai judančią. Na, ir mažos taršos zonos, apie jas jau girdėjote, per žinių radiją tikrai apie jas esam kalbėję, didmiesčiuose jos atsiras. Ir na, ten jau bus tam tikras mokestis už įvažiavimą didžiuosiuose miestuose, tam tikros ženklinimo taisyklės atsirastų, kaip jos būtų paženklintos, tos taršos, mažos taršos zonos. Apie jas irgi kalbėsim ir dar aišku lenkimas motorinių transporto priemonių yra ten, sakykime, priklausomai nuo greičio, metras ar pusantro nuo dviračio, bet apie tai čia matyt nuo pradžių neišpasakosiu visų, kortų netidengsiu, su ekspertais aptarsim, ką duos šios pataisos reikalingos, kaip jūs vertinat situaciją keliuose, gerėja, blogėja, kas jūs neramina, skambinkit, studijos telefonas yra 2431, 431 Vilniaus kodas, 85, vairavimo instruktorius Artūras Pakėna su mumis, sveiki. Labą dieną. Ir telefonu Vigilijus Sadauskas, Vairuotojų sąjungos prezidentas. Vigilijau, sveiki jums. Labą dieną. Tik, ryšys yra, galim kalbėtis, Artūrai, jūsų įspūdis to, ką jūs čia išgirdot iš tos naujos puokštės pakeitimų. Kas čia svarbiausia ir koks vertinimas? Didžioji dalis pakeitimų mane džiugina. Tai jie laiku ir vietoje, iš tikrųjų jie buvo pribrendę ir labai senai, na, ypač atstumo laikymasis, galimybė teisiškai teisėtai kirsti ištisinę liniją išimtinais atvejais, tai labai svarbus dalykai, nes jau senai mes tai darėme, visi tai darome, visi tai pelgėmės, tik tai buvo visi neteisėtai tai darome, niekaip nesupratau kodėl. Tai galų galia tai yra įteisinta ir tai džiugu. Kiek neiškumo man kelia tos taršos zonos, tai ypač ne pati taršos zona, kiek jos supratimas. Tai, kad dabar darysime mano automobilis ar mano kažkokie veiksmai tiks Vilniuje, bet aš negalėsiu tokioj pačioj zonai, toj pačioj zonai elgtis Kaune. O panevežimą ne visiškai gali galbūt areštuoti. Kiekviena savivaldybė nusistatys, ar leis dizelinius į centrą, ar koks mokesčio dydis į tą centrą gali būti. Tai čia, sakykime, sakot, gali būti tokios palaidos balos šiek tiek. Taip, nu viešvažiai, 3 milijonų lietuvėlė, nu negi nesugebam tam 5-4 miestam numatyti normalią tą zoną. Dabar čia bus dabar Vilnius viena, kitas Kaunas dar ten, o jeigu prie Vyčio paminklo, tai ten iš vis tada jau ten negalima bus net prieiti. Na, aš prieš laidą, Artūrai, aiškinausi, kaip taip praktiškai veiks tos zonos, kaip su tuo mokesčiu bus zonų. Nu, aš įsivaizduoju, ne tie, kurie kūrė šitą, dar iki galo nežino, kaip viskas atrodys, nes čia savivaldybės nusistatys. Bet, nu, reikia, vat reikia kažkaip parodyti, kad reikia tų zonų. Bet įtraukim klausytojo skambutį, laukia žmogus savo eilės. Sveiki. Sveiki. Kuo vardu? Arvidas. Arvidai, kas jums užkliuvo iš šitų pataisų labiausiai?
Na, galbūt iš tikrųjų tos pačios taršos zonos, dar tas atstumo laikymas irgi, kad čia kaip čia apskaičiuoti 50 metrų, 100 metrų, tai o jeigu... Nu, iš akies suprantu, su metriukųgi nevažinėsit. Nu, tai va, tai o jeigu aš, tarkim, laikysiu iki 50 metrų, laikokiam 5 metrus, paskui kaip įrodys, kad aš laikiausi, nu, žinia, sąmonė, aš iš principo prieš tos kius pakeitimus nieko nereikia keisti, palikit kaip yra, viskas labai gerai. Tikrai sumažėjo tų... Nepagerins eismo saugumo jūsų nuomonė šitos pataisos, jokio poveikio neturės, jūs skeptiškas. Aplikuos, ir tai visi, kai važiuoja, kaip surūkia labai lietai gatvėse, nu, tiesiog straigės keliuose vienu žodžiu. Tai manau, kad viskas tikrai saugu, gerai, tiesiog palikit, kaip yra, nekeiskit ir nebalamuotikit nuo galvos. Arba būna tokiu atveju, kai tavęs taigi kažkas aplenkia, užkiša ir tada vėlgi tas ar tau stabdyt, tada tą atstumą išlaikyti vėl visokių tokių niuansų kyla, bet na, Vigilijau, jūsų požiūris, gal nuo atstumo pradėkim, čia daug diskusijų apie jį, ar čia įmanoma sukontroliuoti, klausia klausytojas, ir ar tai veiks? Na, matote, teoriškai gali prirašyti įvairiausių norų, reikalavimų, teiginių, pamąstymų, pasvarstymų. Ir parodyti, kad tu labai dirbi. Praktikoje jums vat, vienas klausytojas paskambino, aš tai sakykime, galėtų būti ir daugiau. Na, kiek žmonių žino, kokią atstumą išdėstyti, pavyzdžiui, magistralinėme kelyje signaliniai stulpeliai. Na, pusė beveik jų nežino, kiek aš važinėjau, kiek klausdavau keleivio, kuris šalia važiuoja, arba nu, niekas nežino, niekas nekreipia dėmesio. Jaugi, tas, sakykime, toks man keistas įspūdis, tas atstumas, tai yra pusė važiuojamo greičio, jis buvo. Gal kokie 60-tais, 70 kažkuriais tai metais įvestas. Po to, tobulėjant automobiliam, tobulėjant sistemom, buvo numatyta, kad vairuotojai yra pakankamai protingi ir jie, na, turėtų laikytis to atstumo. Na, sakykime, suvokiamo, nes vienas automobilis gali greičiau sustoti priklausomai nuo stabdymo sistemų, kitas lėčiau ir buvo nuspręsta, kad tai turėtų būti rekomendacinis, kad laikyti saugaus atstumą ne mažiau negu pusę plius minus. Vėlgi, dalis automobilių dabar turi, sakykime, sistemas, kurios prisikabinė prie automobilio ir jos važiuoja per nustatytą, sakykime, na, atstumo ribą. Tai yra traukinių, būna lengvųjų automobilių, jeigu jūs sustojate vire. Kas bus tokiu atveju, jeigu man tas atstumas neprisikabins toks? Na, tai, sakykime, taip, šitie, kas liečia atstumą, nu, tai yra pseudo. Policininkas, nu, toks imitacinis sprendimas, sakykime, jo užtikrinti. Nors, žinot, vakarų valstybėse aš pervažiau ir Vokietiją gana griežtai laikosi tų vat, atstumo reikalavimų ir Austriją. Kas yra konvencija kelių eismo, ženklų ir signalų ir kelių eismo konvencija, jos galioja visoje Europoje ir visos šalis pasidarė. Tai kuomet man pradeda pasakoti, vat Vokietijai laikosi čia. Esmė suvokime žmogaus, reikia to ar nereikia. Mes prirašom draudimų, paskui stebėmės, kodėl jo nesilaiko. Užsieniečiai parašo rekomendacijas ir stebisi, kodėl jie visi tų rekomendacijų laiko. Čia kitas mentalitetas, požiūris į taisyklės yra visiškai, na, kitas vienoj šaly ir formavęsis per turbūt šimtmečius yra, jeigu jau apie germanus ar skandinavius kalbėkim. Jeigu mes žmonėms sugevam paaiškinti, kodėl tai reikalinga, žmogus tą daro. Jeigu pamenate, kažkas prieš N metų, 2000 metais man teko įvedinėti žemines padangas ir aiškinti, kad jos yra reikalingos. Tai 80% mūsų pseudo vairuotojų, dabartinių ekspertų, registros darbuotojų aiškino nesąmonę, tiek metų važinėjom, čia nieko nereikia, čia viskas gerai. Bet žmonės neturėjo jokio inžinierinio išsilavinimo ir neturėjo jokio supratimo. Na, ką gali žmogus baigęs vadybą išmanyti apie inžinieriją, kad keičiasi gumos mišinys. Jeigu anksčiau buvo padangos gaminamos tiek žiemą ir vasarą iš minkšto gumos mišinio, jos naudodo iki 30 km, po to pradėjo gaminti atskiras žiemai, atskiras vasarai, tai yra vasarai daugiau kietos gumos mišinio, kuris žiemą nestoja. Na, suprantat, žmonėms turėjo aiškinti, rodyti ir kol pats, sakykime, na, proto bokštas, didysis ekspertas, policininkas, tuo metu milicininkai buvę, nepatekdavo eismo įvykį, nepradėdavo, na, tada vyriausybėje pritardavo arba vidaus reikalų ministerija pradėdavo aiškinti. Tai dabar toks įspūdis, kad dalis tų, sakykime, na, ar po milicininkų buvusių vaikų, arba dar panašių veikėjų vaikų, jie dabar sugalvojo, kad, o, man tėvas pasakoja, kokiais 70-ais metais, davai įvedam tą patį, padarom taip pat. Taip, dalis pakeitimo aš taisyklėse pasiskaičiau yra logiški, dalis išaiškinant. Nu, matot, Vigilijau, ir tas atstumo reikalavimas, jis, na, logika, jisai
turi, privalo būti tas atstumas, nes vien pernai regis 8 žmonės žuvę dėl atstumo nesilaikymo ir daugiau nei 200 sužeistų, tai na, logika jisai savo turi, bet mes apie kitą elementą kalbam, kaip sukontroliuoti ir užtikrinti visą tai. Ne, mes turim kalbėti apie taip, kad to nebūtų. Tai vadinasi, jeigu visuomet žmonės žinojo, kad reikia laikyti saugaus atstumo, bet už tai jo nebausdavo, tai jis mano, kad dabar jeigu baus už atstumą, kokiu atveju sugebės tą padaryti, tai kad, nu ir kas, jeigu žmogus važiavo 40 metrų prilipęs prie galo ir važiuos prilipęs prie galo, ką jis šalia važiuodami nufotografuosis. Na, viena milicija, ir dabar niekas nedraudžia milicijos, policijos, sakykim, pareigūnams tą atlikti, niekas nedraudžia šalia esantiems pastebėti ir pasižiūrėti, niekas nedraudžia, bet, na, kažkas tai sugalvoja, kad, vat, reikėtų griežtai, nu žinot, pas mus dažniausiai norim, davai įvedam, nu parašom, kad bus baudžiama, va tada visi laikysis. Na ir paprastai ne visi to laikosi, sakykim. Kas liečia antrą pakeitimą, sakykim, na tokį, kurį jūs įvardėjo, dėl to kliūčių apvažiavimo, na taip, esmė, kliūtį galėsit apvažiuoti, kuris yra stacionarus sustojęs, jeigu vilksis traktorius, jūs jo negalėsite. Na, vėlgi, geriausia būtų skaitant, sakykime, tas kelių eismo taisyklių pakeitimus, žiūrėti, kas parašyta, o ne visuomet klausyti, ką žurnalistai sugebėjo perrašyti, sakykime. Tai yra, jeigu ką kalbama, man įdomiausia, kai ekspertai diskutuoja, jo čia labai gerai, bet jeigu pasižiūrėtumės, kas tiksliai yra parašyta tenai, na, tai ne visi atvejai, kuomet galima bus apvažiuoti ir, sakykime, ar kažkas. Jeigu važiuos traktorius lietai, nu, yra kitas variantas. Toliau dėl tų greičio ženklų įvedamas tarsi atskirimas, matėte, automatinė greičio matuoklių kontrolė. Vienas ženklas reiškia, pirmasis kelio ženklas naudojamas kelio ruožas, kuriame įrengti stacionarus, nekilnojami taisyklių pažeidimus, išskyrus nustatyto greičio režimo fiksuojantis automatiniai prietaisai. Vadinasi, jis galės fiksuoti visus kelių eismo taisyklių pažeidimus, išskyrus nustatyto greičio, kur yra sektorinis, vadinama taip. Antras ženklas, kuris dabar irgi pristatytas, kurio kaip ir nesuprasti, kad vėlgi matuoti nekilnojamas nustatyto greičio režimo ir esant techniniai galimybei kitus režimus. Kam iš vis reikalingi du tokie ženklai? Nu, man nesuvokiama. Vienas matuos visus kelių eismo taisyklius ir momentinį greitį, paaiškinu žmonėm, ką nori padaryti. Kitas matuos irgi visus pažeidimus ir atstumą tarp dviejų taškų. Na, kas nuo to eismo saugumui? Nu, visiškas. Bet gaminti du ženklus. Ir esmė, kad, pavyzdžiui, mūsų tie pseudo ekspertai, kurie ten diskutuoja, jo čia gerai, vieni aiškina, kaip labai gerai, kaip gerai. Bet jie nėra skaitę originalo teksto, o man tas kelia nuostabą. Jeigu nors kiek jie pasiskaitytų originalo tekstą, jie suprastų. Dabar pradėjo apie savivaldybės, netarši transporto priemonė ir panašiai. Pirma, netarši ir yra taupė energiją naudojantį transporto priemonę. Na, direktyvoje taip yra ir numatyta toks dalykas. Mesgi kelių eismo taisyklėje palikom tik tai vieną frazę. Tai yra netarši transporto priemonė, sakykime. Kas ta netarši transporto priemonė? Jau net kalbant apie savivaldybių zonas. Vėlgi mes žiūrėkime. Tai kuomet mes padarom tokį punktą, labai atrodo gerą ir žmonėm užsidedam pliusą, vieną dalyką reikia pasižiūrėti. Kai jūs sakot, dažniausiai būdavo sakoma, o čia Europa liepia. Pasiskaitykit vyriausybės nutarimo tekste. Nei vieno žodžio, jokia programos nuostata neįgyvendinama, vyriausybės programos, pabrėžiu. Jokia direktyvos nuostata neperkeliama, bent jau aš to neradau, o dabar skaitydama. Kitas dalykas, kad taip žmonėm reikia paaiškinti, pažiūrėti. Mes taisyklės dažniausiai keičiam, va policija sako, labai daug užsimušė tų asmenų. O kodėl jie užsimušė? Jūs manot, iš tų šešių ar kelių žuvusių jie atstumo nesilaikė ar dėl to ir užsimušė? Aš labai tuo abejoju. Nes jeigu mes kiekvienam eismo įvykio grupiai darytume kelių eismo taisyklių pakeitimus. Na ir dabar, jeigu, pavyzdžiui, įsivaizduokit, nustatėm 50 metrų, griežtai pusę spidometro, jeigu važiuoju 150 metrų, paaiškinu, tarp stulpelių turit matyti, jeigu važiuojat magistralinėme kelyje, tai jeigu vieno automobilio galas prie vieno stulpelio magistralinio, ko nesugebės susisiekimo į policiją per tiek metų paaiškinti žmonėm, tai jūsų automobilio priekis turi būti nerčiau nei prie kito. Natūralu, kad na, tokį atstumą laikantis sunku išlaikyti. Dažnai žmonės važiuoja truputėlį arčiau, dažnai aplenkia, pasidaro toks atstumas. Kitas esmė dalykas. Jeigu mes dabar... Aha, tik tai trumpai, Vigiliau, nes ir klausytojas laukia dar ir turim čia komentarų nemažai. Taip. Trumpai pasakysiu, kad dalis 30% iš šitų, kuriuos aš perskaičiau, žmonėm truputėlį padės, bet
pabrėžiu, vienu atveju būtų padėję 90%, jeigu prieš tai susisiekimo ministerija be policija arba tie, kas inicijavo, na, geriausia skamba man akcinė bendrovė pelno siekianti Regitra, akcinė bendrovė pelno siekianti Vija keliai. Tai vat, kai pradeda akcinės bendrovės rūpintis eismo saugumu, tada iš tiesų pagerės. Jeigu pelno siekianti bendrovė siejasi su eismo saugumu, tai nebelieka ką pasakyti. Ačiū Vairuotojų sąjungos vadovui Vigilijui Sadauskui, dėkui, kad prisijungė, dar Mindaugas laukia savo eilės, atleiskit už ilgas laukimo minutes, Mindaugai, bet greita kalbė, nebuvo kaip įsiterpti. Na taip, Vigilijus labai teisingai viską ten kalbėjo, labai teisingai. Dabar iš šitų pakeitimų, tai aš irgi palaikyčiau, reiškia, stumų laikymasi. Pagrindas pagal mane ir yra. Taip labai daug avarijų vyksta, ypatingai žiemos metu, lyjant ar panašiai, kada atstumas nesilaikomas. O yra labai mėgstantis vairuotojai labai arti tiesiog šitą prie pat privažiuoti uostinę. Tai šitas reikalingas, sako, šitą reikia daryti ir šitą reikia kontroliuoti, ką aišku mes čia neįsiaiškinom iki galo, kaip tą padaryti. Jo, ir dabar šitiek metų dar neaišku, buvo čia mane irgi, kai dėšė mokiniai, klausdavo ištisinės kirtimas. Mes žinom, ištisinės kirtimas leidžiamas pagal ankstesnės eismo taisyklės. Reiškia, ištisinė galima kirsti tik tai, kada eina dvi punktyriniai ir ištisiniai. Ir iš punktyrinės pusės gali kirsti. Toliau stovėjimo aikštelės, reiškia, kada tu parkuojasi. O toliau, kai va čia pavyzdys buvo, kad ten traktorius arba kinkomas transportas važiuoja, nu ir ką darys sekt, jeigu tai ištisinį nubraukta kelis kilometrus, prašiau, koks kamštis susidaro. O tai ką jūs daro dabar, kai traktoriuką kokiais 5 ar 10 km per valandą važiuojantį pasivėtą? Tempėtės kokių 10 km, ar ne? Dabar žiūrėkit, ką aš dar norėčiau sakyti. Tai atsakykit į mano klausimą, Mindaugai. Stebiu tą dalyką, kad nesilaiko eismo taisyklių, labai retas, kuris laikosi. Arba nežino tų eismo taisyklių, užmiršė, jie niekada neskaitų. Supratau, Mindaugai, dėkui jums. Artūras Pakėnas čia girdėjo ir Vigilijų, ir Mindaugą, ir visus tos žmonės, kurie jungiasi mūsų chorą. Sutiktumėt su Vigilium dėl to skepsio visų dalykų, atstumų ir kitų? Na jo, ten labai daug skepsio pasireiškia. Ir be abejo, Vigilius daug kur teisus. Bet žinot, tiesa visada per vidurį. Tai vieno nuomonė būna viena kritinė į vieną pusę, kitą į kitą pusę. Ir iš tiesų čia dabar yra tik projektas ir dar priedo, na, dabar mes iš karto jau analizuojame, o kaip kontroliuosime, kaip bausime, kokia dydžio bauda, gal niekaip nekontroliuosim, aš nežinau, bet pirmiausia turbūt turi atsirasti nuostatą kelių eismo taisyklėse, kad privalome laikytis atstumo. O tada bet ar įveiks Artūrai nuostatą, jeigu ji bus tokia deklaratyvi tik tai? Ne, tai mes tai nenorėkime iš karto, dabar mes iš karto ir nuostatą, ir aparatūrą supirkime, kuri man matuos, reiškia, ir policininkus apmokykime, nu tai niekada niekas neveiks. Aš manau, kad čia yra galbūt pirmas žingsnis, kuris įvertina tai, kad prie dabartinių greičių, prie dinamikos šiuolaikinės atstumo nesilaikymas daro pavojingų, daromas pirmas žingsnis, į taisyklės įvedama griežta nuostata laikytis distancijos, na o tada pradėsime galvoti, kaip ją kontroliuoti, kaip ją bausti, kaip mokyti ir taip toliau. Bet žinot, Artūrai, ką aš susidarau įspūdį, vat ir Mindaugas, paskutinis mūsų klausytojas, ką sakė ir ką kiti rašo mūsų bendruomenės nariai klausytojai. Vis dėlto problema pas mus yra ne tiek su teisės aktais, kiek su laikymusi. Žmonės nesilaiko, žinot, jeigu parašyta greitis leistinas 80, važiuoja 90 ar dar daugiau, ir na, į taisyklės spjauna tiesiog, yra taisyklės, bet yra realybė, ir ta realybė, jinai turėtų būti patogi man, jeigu aš jaučiu, kad aš važiuoju atsakingai, saugiai, tai man ta taisyklė turi netrukdyti. Vat prisitaikau savo taisyklę. Ko nelabai rasi, jau nekalbant apie Šveicariją, Austriją, jeigu yra taisyklė, jos laikomas, jokių tolerancijų nėra pažeidimam, jokių nieko. Pas mus kažkaip taip gyvenimas savo, taisyklė savo. Kodėl ta praraja tokia didelė pas mus? Na, kažkokiu metu mes padarėme tam tikrus žingsnius, kurie čia ir atvedė.
Tai dabar matote, ką sako žmonės. Jūs mūsų nelieskite, nieko mum neliepkite, nieko iš mūsų nereikalaukite, viskas yra gerai, tiek žuvo, mums nusispjauti, tik nieko nekeiskite, nes žmonės nesuvokia, nesugeba mokytis, nesugeba vystytis, nesugeba suprasti naujos informacijos ir sako, nieko manęs nelieskit, nieko manęs nemokykit, nes man ir tai per sunku. Tai jeigu man per sunku, tai aš einu pėsčias, tai arba nu, nemoku pilotuoti lėktuvo, aš nelipu į pilotą sėdynę. Tai jeigu nesugebi valdyti automobilio šiuolaikinio 21 amžiui pagal taisyklės, nu tai gal nevaldyk tada. Tai nu, yra pasirinkimai tavo kažkokie tai. Na, dalis žmonių sako, kad kontrolės nėra normalios. O kada tik kontrolė padidina, o tik tais bausti ir mokate, o kada mokysite mus, tai žinau, bet... Ne, nu, matot, niekad nebus, kad visi bus patenkinti, nu, niekad gyvenime taip nebūna. Vat pasižiūrėkit niekad komentarus, mums rašo vienas už, kitas prieš, trečias susilaikęs, ketvirtas dar, ir tai yra normalu, bet vis dėlto valstybė, kai formuoja savo požiūrį į taisyklės. Taip, teisingai, tai va čia aš ir manyčiau, kad iš tikrųjų gerbiamas Vigilis labai teisingai pastebėjo, kada jau pradeda kišti akcinės bendrovės pelno siekiančios, tai gaunasi bėda. Iš vienos pusės mes norime inžinierinių kažkokių priemonių, keleismo taisyklės, įstatyminę bazę. Iš kitos pusės labai teisingai iš karto kyla klausimas, o kada ar žmonės laikysis ar ne. Taip. Kas žino atsakymą? Inžinieriai žino tai atsakymą ar ne? Greičiausiai ne. Eismo organizatoriai žino tai atsakymą, irgi greičiausiai ne. Greičiausiai žino eismo psichologai. O ar mes su eismo psichologais kalbėjome, o kodėl žmogus nesilaiko? Ką pasakyti žmogui, kad jis jo laikytųsi, kad jis pradėtų tai vertinti, kad tai prisimtų savo kaip motyvacinę priemonę? Tai kalbėkime, o ar jūs girdėjote bent vieną Lietuvos psichologą pasisakiusi apie tai? Pasisako inžinierius. Kelininkas, inžinierius, transportininkas, logistas. Esam kalbinę, Artūrai, ir kiek aš pamenu, atsakymai būna čia ir pasitikėjimas valstybė pasirodo, ir tas, sakykim, kietumo, konkurencijos jausmas ant gatvės, kas už ką kietesnis ir kokią kietesnę mašiną nusipirkęs ar greičiau moka važiuot. Žodžiu, nu vat, gatvės tokios virsta mūsų konkurencijos kažkokios vidinio nepasitenkinimo, nepilnavertiškumo išraiškų vietomis. Na, matyt, kelias bus netrumpas. Čia kažkada tai kažkas nukopijavo, buvo vienu metu nukopijuotas kažkoks nuostata nauja kelismo taisyklių ir manęs klausė vienoje vietoje. Sako, nu, kaip atrodo, dabar va, tą nuostatą įvesim, kuri labai veikia va, tose šalyse. Jis sako, tos šalies piliečius mes čia atsivešim ar ne? Ne, sako, piliečių neatsivešim. Tai tada nuostata neveiks. Nes jis veikia, jinai veikia Šveicarui, jinai veikia Danui, jinai veikia Belgui, bet kodėl jis turi veikti Lietuvių su visai. Aš labai gerai pamenu, žinot, kai buvo pandemija, kai čia visi sakėm, va žiūrėkit, Skandinavijų užteko valdžiai tik rekomendacijos ir visi kaukės nešioja, o pas mus dar ir su botagu nelabai kas dedasi. Na tai va, tai pirmą pagalvokime apie tai, kodėl mes to nedarome ir ką su tuo daryti, o tada jau inžinierinės priemonės. Ačiū Artūrui Pakėnui, vairavimo instruktoriui, ačiū tiems, kurie jungiasi prie mūsų, mes po žinių sugrįžę pratęsim apie kelių eismo taisyklės, jų laikymasi, pakeitimus, kurie planuojami, pasilikit su žinių radiju. Dienos klausimas. Taigi mes grįžtam į mūsų vasaros studiją, šitą debesuotą bent jau Vilniuje, bet visai tvankę dieną, kaip orkaitėje sėdėdami kalbame su jumis apie kelių eismo taisyklių pakeitimus. Susisiekimo ministerija inicijuoja juos, na ir bent jau tris svarbesnius čia mėginam aptarti, jų aišku yra ir daugiau, bet susijusi su atstumo tarp transporto priemonių prievolę laikytis to atstumo, kuris turėtų sudaryti pusę spidometro greičio, matomo greičio metrais, tai na žodžiu važiuoja 100 km turėtumėt būti nutolęs nuo prieš jūs esančio automobilio bent 50 metrų, na taip pat susiję su tarša, tai yra miestų tos mažos taršos zonos, bet čia dar kol kas tamsus miškas su aplinkos ministru po 10 minučių pasišnekėsim, kaipgi čia tos mažos taršos zonos didmiesčiuose atrodys ir taip pat ištisinės juostos skirtimas, kuomet dabar yra
jis gana griežtas, mėginama sušvelninti bent išskirtiniais atvejais jį legalizuojant. Ir ką duos šios pataisos, kodėl jos reikalingos, ar vis dėlto čia yra esmė, kaip pagerinti mūsų eismo kultūrą, turbūt taisyklės, vertybės, laikymas, jų kalbam apie tai ir laukiame jūsų skambučių. Studijos telefonu 2431431, Vilniaus kodas 85, džiaugsimės jūsų replikom komentaruose žinių radijo programėlėje. Vytautas Grašys, viešosios policijos biuro vadovas, prie mūsų prisijungė. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pone Grašy, kaip domėjausi ryte, tai policija dar tik vertina tuos susisiekimo ministerijos pasiūlymus ir turbūt išsamesnį vaizdą turėsit gal kiek vėliau kiekvienos tos pataisos poveikio. Pirmų įspūdžių galit pasidalinti, bet labiausiai gal dėl atstumo laikymosi. Kiek tai problema jūsų nuomonė ir ar sprendimo būdas yra teisingas ir tinkamas? Na, vėlgi, aš gal turėčiau pasakyti tai, kad apskritai policija irgi aktyviai dalyvauja rengiant kelių eismo taisyklių pakeitimų projektus ir teikiame įvairius siūlymus. Vėlgi, jie atsigula į bendrą paketą ir tuomet tas bendras paketas svarstamas. Na, o jūsų konkrečių klausimų dėl atstumo nesilaikymo, tai na, tikrai, kalbėdami apie 23 metus, mes nustatėme, kad įvyko 176 įskaitiniai eismo įvykiai, būtent dėl atstumo nesilaikymo, per kuriuos žuvo 8 žmonės ir buvo sužeisti 209. Na, vėlgi, tai rodo, kad tai yra problema. Vėlgi, žiūrint užsienio šalių praktiką, kuomet tikrai tas atstumas yra nerekomenduojamas, o privalomas laikytis ir netgi yra Estijoje, pavyzdžiui, horizontalus kelio žymėjimas, kokio atstumo privalo laikytis vieno nuo kitos transporto priemonių. Tai tikrai yra problema. Vėlgi, kita vertus, techniniai eismo įvykiai tikrai labai dažnai vyksta, na, techniniai eismo įvykiai, kuomet nenukenčia, nebūna sužaloti žmonės ar nežūsta, bet labai nereta priežastis yra saugaus atstumo nesilaikymas, nespėjimas priimti tinkamos sprendimus, taigi sustabdžius transporto priemonį, ko pasekoje apgadinami automobilį. Tai tikrai manau, kad problema. Tai yra problema ir čia jau nei vienas iš tų, su kuriais kalbėjau nuo ryto, nesakė, kad tai nėra problema. Tai yra problema, bet tik skirtumas yra, ar tai yra veiksmingas sprendimas įrašyti tokią prievolę, žinot, kaip užtikrinti jos laikymasi, kaip čia sužiūrėti visus tuos metrus ir, žinot, važiuoji tave aplenkę, tai čia tau dabar staigiai stabdyti, vėlgi, kad nesukeltum kam pavojus, kaip jūs įsivaizduojat ir gal net iš kitų šalių patirties, kaip jos sukontroliuoja šitą normą? Na, vėlgi, aš kaip minėjau, estų pavyzdys, kuomet yra horizontalus kelių ženklinimas, tai yra brūkšniniai ženklai, ta prasme, pažymėta, kokio atstumu turi, na, laikyti transporto priemonės viena kitos. Vėlgi, prieš keletą metų diskutavome su tuometinė kelių direkcija, dabar Via Lietuva, apie specialios atstumo matavimo įrangos įrengimą tam tikrose atkarpose, kur, sakykime, tikrai tas atstumo nesilaikymas kelia didžiausią rūpestį, turbūt kalbama apie magistralinius kelius, apie Via Baltica kelią. Vėlgi, nenorėčiau gąsdinti, bet tikrai tenka išgirsti iš krovininių automobilių vairuotojų, kad na, jie vienas kito labai arti važiuoja, kad daugiau palsėtų, sutaupytų degalus ar pažiūrėtų filmą. Tai na, bet kokia atveju reikia imtis bet kokių priemonių, kad taip nebūtų, kad vairuotojas būtų aktyvus ir aktyviai dalyvautų valdydamas transporto priemonę. Tai vėlgi tas pats reikalavimas, be abejo, po to sekanti kontrolės mechanizmas, kaip tas reikalavimas bus įgyvendinamas, jie yra svarbus ir turėtų pasiekti vairuotojų ne tik ausis, bet ir smegenys. Įtraukim klausytojo skambutį, Algirdas Regis skambina, sveiki. Ar girdit mane, Algirdai? Ne, kol kas klausytoja, bent jau mano ausis negirdi, matau, tik tai jungiasi prie mūsų dar aplinkos. Ministras Simonas Gentvilas prie mūsų prisijungs, Vytautas Grašys, viešosios policijos biuro vadovas su mumis taip pat. Dar aš vis dėlto, Vytautai, jūsų klausčiau dėl tos kontrolės. Dalis žmonių ir, na, matyt pagristai kelia klausimą, kad tos kontrolės labai nedaug telikia ir būtent dėl to visi čia taip atsipalaidavo, kad nelabai ir baudų dydžiai tokie adekvatus šiandieniniai situacijai ir policijos matomumo mažai. Ar sutiktumėt su tą kritiką jūs? Na, nesutikčiau, galbūt sutikčiau tik tai to, kad matomumo galbūt mažoka policijos, bet šitoje vietoje mes jau kurį laiką deklaruojame, kad keičiame savo taktiką ir
siekiame, kad kelių eismo taisyklės būtų laikomasi ne tik matant uniformuotą policijos pareigūną ar uniformuotą automobilį, bet ta stebėsina, kurią atlieka dabar neviešai dirbdama kelių policija, na, jinai turėtų daryti tam tikrą pokytį. Ir tikrai, kadangi absoliuti dauguma Lietuvos vairuotojų laikosi kelių eismo taisyklių, na, jie neturi jokios priežasties susitikti, būtų sustabdyti ar susilaukti kažkokios tai baudos iš policijos dėl to, kad jie laikosi taisyklių. Čia jau ta dalis, kuri, na, vis dėlto nesilaiko taisyklių. Manau, kad jie tikrai kalba priešingai, kad kontrolės per daug, kad per dažnai gauna baudas ir taip toliau, taip toliau. Tai vėlgi mūsų siekiamybė nematomumas, mūsų siekiamybė daryti pokytį vairuotojų ir kitų eismo dalyvių elgsenoje. Na ir šitoje vietoje tas procesas vyksta, patraukiant atsakomybėm tuos, kurie nesupranta tų dalykų. Aha, dabar dar vieną kitą komentarą. Rimas, uzbekai, tadžikai ir Bangladešas labai gerai laikos taisyklių su nusipieštom teisėmis. Čia ta problema, kuri visi išnyra, kad, na, nežinau, ar yra mechanizmų, kaip patikrinti tų žmonių vairuotojo pažymėjimus, ar vis dėlto, ar ne? Be abejo, yra, tikrai yra mechanizmas, kaip patikrinti, ar galiojo tas vairuotojo pažymėjimas, ar negaliojo tas vairuotojo pažymėjimas. Vėlgi, jeigu asmuo gyvena ilgiau Lietuvos Respublikoje, jisai privalo įgyti Lietuvos Respublikos vairuotojo pažymėjimą. Tikrai yra problema ir tų asmenų, kuriems jau yra atimta teisė vairuoti ir vis dažniau policijos yra sulaikomi neturintis teisės vairuoti. Na, šitoj vietoje vėlgi, turbūt įstatymo raidinę parašysime, kad keleivis įsėsdamas į automobilį turėtų pareikalauti vairuotojo parodyti pažymėjimą, bet, na, kodėlgi ne, galbūt sąmoningi asmenys, ta prasme, įsitikintų, kad asmuo turi teisę vairuoti, turi galiojantį vairuotojo pažymėjimą ir galėtų būti saugus, būdami keleiviai. Vėlgi, šitą vietą čia mūsų visų turbūt. Reikalai. Mūsų Simas klausytojas meta, štai tokį Vytautai klausimą, pakeitimai iš esmės nieko nekeis, nes vis tiek keliuose nėra jokios kontrolės, tarkim, posūkių nerodymas tampa masiniu reiškiniu. Tų smulkių pažeidimų jūs stebit kažkaip, vat, posūkiai, kiti dalykai išaugimą ar ką? Be abejo, vykdydami neviešą patruliavimą, policijos pareigūnai fiksuoja visus daromus kelius metus įkrių pažeidimus, ne vien tik tą patį chuliganišką vairavimą, tačiau ir tas posūkio nerodymas kelis kartus padarytas pažeidimas gali virsti į pavojingą vairavimą, kuomet tas asmuo susilaukia atsakomybės ir praranda teisę vairuoti kurį laiką. Bet sakyk, pakartosiu, kad turbūt ponas Simas yra drausmingas vairuotojas ir, na, jam nėra jokios būtinybės susidurti su policija, susilaukti atsakomybės. Tačiau, na, vėlgi, supraskite, kad mes turbūt neturime galimybės informuoti visuomenės, kiek, sakykim, vairuotojų prarado teisę už tai, kad chuliganiškai besielgė, dar ką nors konkrečiu atveju. Ir vėlgi, kalbėdami apie tai, kad per šių metų pirmą pusmetį policija 11 tūkstančių atvejų nustatė, kuomet nesegimi saugos diržai, tikrai ne visai, kad sustabdinto, netgi fiksuojant nežymėtų automobilių. Berods apie 22 tūkstančius, kuomet naudojamasi mobilaus ryšio priemonėmis. Na, vėlgi, tas darbas vykdomas tikrai pakankamai aktyviai ir dar sykį pasikartosiu. Absoliuti dauguma Lietuvos vairuotojų, eismo dalyvių laikosi kelių eismo taisyklių ir būtinybės jiems susidurti su policija, su kelių policija tikrai nėra ir mes to nedarome. Nestebit, kad žmonės atsipalaidavę taisyklių atžvilgių, taisyklių požiūrių? Na, 11 tūkstančių be saugos diržų ir 22 tūkstančiai per pirmą pusmetį kalbėjusių, naudojusių telefonų rodo, kad tas atsipalaidavimas yra. O kur čia priežastis, kodėl jūs manot taip kažkaip pro pirštų žiūri žmonės? Na, vėlgi turbūt to, kad labai ilgą laiko tarpą Lietuvoje, na, tokie pažeidimai būdavo fiksuojami tik sustabdžius, tik tai uniformuotam pareigūnui ir vietoje surašant protokolą. O šiam momentui tokie pažeidimai fiksuojami bet kurioje vietoje, bet kuriuo laiku ir, na, vėlgi asmuo turi galimybę prisiminti, kodėl taip elgėsi ir dėl ko gavo tam tikrą nuobaudą. Manau, kad daro tam tikrą poveikį, tik tai turi praeiti tam tikras laikas. Kągi, dėkui. Vytautas Grašys, viešosios policijos biuro viršininkas. Ačiū jam. Simonas Gentvilas, aplinkos ministras, su mumis ryšyje. Taip pat sveiki, ministrė. Labą dieną. Ir Artūras, mūsų klausytojas, taip pat ryšyje. Sveiki, Artūrai. Sveiki. Iš Vilniaus skambino. Turiu mielą klausimus, jeigu galima, tris klausimėlį. Prašau. Vienas dalykas, koks skirtumas yra tarp ištisinės juostos ir tarp dvigubas ištisinės juostos. Jos abi draudžia lenkti.
Antras klausimėlis, tai kaip bus kovojama su paspirtukininkais, dviratininkais, kurie elektriniais dviratininkais, kurie važiuoja iki 60 km greičio, esu pasmatavęs šalia važiavęs dviračio, kuris taip važiuoja. Ir trečias klausimėlis, vat ką tik tai pešiųjų perėja, eina žmogus, skaito telefoną, iš lėto žingsniuoja, visiškai nekreipia dėmesio į pravažiuojančias mašinas. Aišku, jo pirmenybė, bet kultūros, aš manau, čia nėra tame. Tai čia labai geri klausimai, tik aš suprantu, kad na, jie labiau rodo pačią problemą, nei reikalauja kažkaip tiksliai atsakyti, nes ir atsakyti, kam už tai, na, aplinkos ministras, nežinau, kaip žiūri, paspirtukai, žmonės vaikštantis su mobiliais rankoje ir einant per perę, net nepakeliantis galvos, kaip čia jums regisi situacija Lietuvoje su saugiu eismu. Na, visada gali būti geriau, bet man priskirčiau Lietuvą prie pavyzdingų vairuotojų, pavyzdingų pėsčiųjų, nulyginant su turbūt gal pietietiškomis valstybėmis. Nu, bet palyginkim su šveicarais kokiais. Taip, palyginkim tai, su vokiečiais, palyginkim su skandinavais. Tai čia su kuo palyginsi, nes iš ten grįžus kartais atrodo, kad čia pietus grinė. Nu, mes kartais juokavim, kad Lietuva yra Baltijos Italija, nes vieninteliai katalikai, o mūsų šiaurietiški kaimynai ne katalikai, tai mes tokie italai. Bet aišku, sankcijos yra iki kažkokio lygmens, bet kultūra, švietimas, geri vairavimo kursai, principingi. Ne per kišenę, manot, nes kiek aš matau, tai tos šalis, kurios turi tą labai aukštą vairavimo kultūrą, tai žinokit, ir per kišenę tą pasiekia. Jo, bet žiūrint, duoda baudelė vieną kitą ir susitvarko visi. Bet iš aplinkosaugos, nu, tu irgi žmogaus neišauklėsi taip, kad jisai miške nemestų šiukšlės. Nu, nepastatysi aplinkosaugininko ar policininko. Tai švarius miškus mes galime išugdyti, tik, nu, turėti tik tai su jaunimo, darbu su tais, kurie šiuo atveju vairuoja, tai vėlgi per vairavimo kursus, per skausmingų pavyzdžių rodymą, mokyklose eksponavimą, sudaužytų automobilių, tų skausmingų istorijų pasakojimą apie paspirtukų avarijas. Žinot, policija turi pagrindinę policijos misiją vis tiek saugoti žmogaus gyvybę ir jie turi eiti į kritinius atvejus. Tai tikėjimas, kad mes dabar policininkus nukreipsime ar aplinkosaugininkus nukreipsime ten į posūkių priežiūrą, na neišspręsime mes tos problemos. Tai kontrolė, jinai gali būti tik ribota ir į didžiausią pavojų žmogaus gyvybės apsaugojimą, o visa kita yra švietimas. Kągi, mes kalbamės apie tai, ką mums čia gali duoti ar nieko neduoti kelių eismo taisyklių pataisymai, taisyklių naujų, sakykime, sustiprinimai, tiek dėl atstumo laikymosi, tiek dėl ištisinių linijų. Vat klausytas gerai klausė, žmonės ne iki galo žino, žinot, yra viena ištisinė linija, dvi ištisinės linijos, viena punktyrinė, kitai vientisa ištisinė linija. Ir tose taisyklėse, kai mes mokėmės, galbūt jas ir žinojom, bet po 30-40 metų jau pakartot kai ką labai sudėtinga būna. Ir aš tą visiškai suprantu, įskaitant šitų žodžių autorių, kad kartais turbūt galvoja, ar tu išlaikytum tą egzaminą, kurį kažkada išlaikiai. Bet ne apie tai. Simonai, mes tarėmės pasikalbėti apie mažos taršos zonas. Ir čia su šitais pakeitimais ateina ir aiškesnis, bent jau taip, aš supratau iš tų tekstų reglamentavimas, kad didmiesčiuose turės atsirasti mažos taršos zonos ir tos mažos taršos zonos tam, kad ribotų tam tikrus dalykus didmiesčių centruose, tokiose labai jau intensyviose, svarbiose vietose, kur daug žmonių, daug automobilių. Jūs aiškiau galbūt padėkit suprasti mūsų klausytojams, kas tai yra, kaip tai veiks, kaip tie visi mokesčiai ar kokie ribojimai kiti atrodys ir nuo kada. Visų pirma, senamiesčiai buvo statomi Lietuvoje ne tai transporto priemonė, kurią turime šiandien. Tai visgi buvo skirta ir pešiųjų, ir turbūt arklių ir karietų transportui tais laikais, kai buvo statomi. Ir šiandieniniai senamiesčiai nepajėgus priimti to didelio srauto ar tranzitinio, ar sunkiojo ir viso kito. Kitas dalykas, kad senamiesčiuose išsivedinimas, o dažnai tai būna miestų slėniuose, upių santokose, kas yra šiuo atveju Kaunas, tai sunkiai ir vėjo išpučiama dėl taršos. Tai tos mažataršės zonos yra būtent apsaugoti
kultūros paveldą nuo perteklinio eismo, nuo perteklinės taršos, nes būtent senamiesčiai yra labiausiai užterštos miestų zonos, dažniausiai dėl senovinio šildymo, neįsiventiliuojančios automobilių taršos ir panašiai. Tai Kaunas žengia pirmasis žingsnį, nuo rugsėjo atsiranda maža taršia zona, kur galima įvažiuoti, bet už papildomą mokestį. Kiti miestai planuoja tą daryti ir tam turbūt yra daromi ir kelių eismo taisyklių pakeitimai, kad tai būtų pagal tinkamus įstatymus ir proporcinga. Kad tai būtų korektiškai suženklinta, kad tai atitiktų kažkaip na, normas teisės, bet pakalbėsim netrukus tik Žilviną, man sako, dar reikia pakalbintis mūsų klausytoją. Sveiki, Žilvinai. Sveiki. Jūs eteryje. Tai aš turiu tik tai du klausimus ministrui. Tai pirmas yra turbūt gal iš ankstesnių apie taršos mažinimą. Dabar ministras kalba apie tai, kad nesiūs nei policininkų, nei aplinkosaugininkų. A, aplinkosaugos kontrolė taršos, tą prisimenat klausimą. Tai aš tik tai trumpas toks pastebėjimas, tai gal reikėtų ministrui pradėti nuo pačio savęs ir nuo valstybinių įstaigų. Tai pats laikas gal būtų pereiti prie to mažą taršą ir nereiks tiek matuoti. Kitas yra dalykas viešasis transportas, tai išvažiuokit į Vilnių ir matuokit. Visus autobusus pamatuokit ir taršos tikrai surasit. Tai gal nuo to reiktų pradėti, o nenumesti visai Lietuvai tokią problemą. Tai grįžtant prie mažą taršio, aš esu už, bet reiktų pasakyti, kad na, senamiesčiai gal ir nebuvo statomi, planuojant, kad kažkada išės kažkas automobilį. Bet senamestis, kaip ir bebūtų, yra vis tiek aktyvus gyvenimo, sakykime, stilius. Tai ten reikia ir pristatyti ir prekes, ir ten gyvena irgi žmonės. Tai aš sutinku, kad mažinti reikia viską. Galbūt reikia padaryti taip, kaip daro Vokietija, ten persėsk tas stoteles, sustok ir važiuok ten viešuoju transportu. Bet kokio atveju aptarnavimas ir visa kita, tai niekur nedings. Tai išeisit į miestą, tai ką valgysit ar ką išgersit kavinį, jeigu uždrausit įvažiuoti transportai. Tai mano kiek būtų. Supratau. Ačiū labai, Artūrai. Ačiū už jūsų skambutį, už jūsų mintis. Ministrė, gal dvi dalis klausimą, aišku, dėl taršos kontrolės atsakykit, prašau, ir dėl to, kaip senamiesčio, vat, žinot, gyventojai, visa ta prekybos sistema veiks, ar viskas galios, ar bus čia kažkaip laisviau jiems. Sutinku su klausytoju, kad ir valstybė turi rodyti pavyzdį, tai štai šiandienos naujiena, kad aplinkos ministerijai pavaldi urėdija netrukus įsigys 89 elektromobilius. Tai yra daugiausiai taip tarp valstybinių įmonių ir įstaigų turėsinti įmonę. Tai ta elektromobilizacija, švarus transportas turi ateiti ir į viešąjį sektorių. Dėl autobusų čia sakė, patikrinkim miesto autobusus, tai ką ten rasim maždaug? Autobusai tai keičiasi, jie yra eilė miesto transportų, miestų, kur yra tik ekologiškas viešasis transportas ir Druskininkai, ir Tauragė, ir žiūrėkime Šiauliai biodujomis varomi, na, iš esmės neiškastinių kur, bet nu, yra emisijos. Tai yra tų gerų pavyzdžių ir įprastesnį Vilniaus pavyzdį, kur tenai seni dizeliniai važinėja, tai gal nereikėtų žiūrėti, bet Vilnius netrukus atsinaujins su visu troleibusų autoparku ir tai bus milžiniškas pokytis. Tai iš tos pusės, na, matykime alternatyvą, kad tikrai yra gerai. O dėl visų kitų, nu, reikia aplinkosaugininkai irgi turi užtikrinti gyventojų teisę į švarų orą ir ta kontrolė, nors ir epizodinė, turi būti lygiai kaip ir su blaivumo patikrinimu. Blaivumo patikrinimas, na, jis nevykdomas kasdieną keliuose, bet kartais retkarčiais prevenciškai policija patikrina, kad gyventojai būtų saugus eismė. Dabar grįžkim dar prie mažataršių zonų vis dėlto ir dar, kad aiškumo būtų daugiau, nežinau, kiek jo galima šiandien turėti. Ir kažkas iš mūsų pašnekovų sakė, ar nebus taip, kad, žinot, Panevėžys turės vieną režimą, Kaunas kitą, Vilnius trečią, vienur leis dyzelius, kitur neleis, trečiur mokesčius kažkokiu. Na ir, žodžiu, tokios bus šiek tiek tokios fragmentacijos Lietuvoje. Ar neatsitiks taip, jeigu gali tik tai garsą įsijunkit, ministrė? Taip, bet čia yra stiprios savivaldos. Mes norėjom, kad miestų merai tarybos būtų atsakingos už savo gyvenamą aplinką. Tai būtent joms ir leidžiama keisti savo gyvenamąją aplinką. Tai centrinė valdžia niekada nepataikys
tiesiai ir geriausiam priemonėm, kaip Panevėžy, ar kur daryti pėsčiųjų zonas, kaip daryti prekių pristatymą. Na, tai yra miesto infrastruktūros planavimas ir tik taip pati savivaldybė gali geriausiai žinoti apie tai. Tai tam ir duodama tą laisvę ir kartu paraginimas savivaldybėms spręsti šitas problemas, bet mes turime žemėlapius, kur yra užterštos miestų teritorijos ir dažniausiai tai būna senamiesčiai, tai būna upių slėniai ir būtent ten turėtų būti ir taikomas papildomas transporto ribojimas, o po to kaip įleisti, apmokestinti žiedinis transportas ar tranzitinis galbūt draudžiamas, čia visiškai miestų transporto skiriamas. Kągi, dėkui, aplinkos ministras Simonas Gentvilas, ačiū jums. Rokas dar rašo, Norvegijos sostinė Oslas išsivalė nuo taršos, panaikindami parkingus miesto centre, paprasta, bet irgi persėdo į elektroninius autobusus, kurie visi neišvažiavo šią žiemą į gatves paspaudus rimtam šalčiui, sako Rokas. Kągi, ačiū jums, mes sugrįšim tiesa jau prie kitos temos po naujausių žinių, likit su mūsų radiju. Dienos klausimas.